Žinant tai, kad čempionate šiuo metu yra pertrauka, tai natūralu, kad fizinės kondicijos gal nėra pačios geriausios, bet labai smagu juos matyti vienoj krūvoj, praktiškai vos ne šimto žaidėjų. Vilėmės, kad daugumą jų išvysimų žaidžiant už jaunimo rinktinę. Jeigu komanda sužaidžia dvi rungtynės po du kelnius 25 minutės, tai faktiškai kiekvienas iš vaikinų gauna 50 minučių žaidimo laiko. Ir to labiau, kad iš regionų vaikai, ne vien iš didžiųjų miestų, gauna galimybę čia pasirodyti save, atskleisti, tai kur iš tikrųjų pamatai, kad yra ne tik didmiesčiuose, ne tik tai žinomose elitinės lygos komandose, po vieną kitą įdomų vaiką. Tai manau, kad sveikintinas dalykas ir labai smagu juos čia matyti. Buvo įdomu pasižiūrėti, kai vaikai patobulėjo per šitos metus ir galiu pasakyti, kad tikrai matėsi progresas. Vieną kitą vaiką iš kiekvieno regiono esu užsirašęs, tai aš manau, kad tai yra labai gerai ir rinktinės treneriam, kurie galėjo pasižiūrėti, atsirinkti ir netgi užsirašyti tam tikras pavardės potencialių kandidatų į rinktinę. Šiaip daugiau į individualų žaidėjo pasiruošimą yra kreipiama, kaip žaidėjas elgiasi vienoje ar kitoje situacijoje. Žiūrime, ar jisai greitas, ar jisai techniškas, kaip jisai įsisuko iš vienos ar kitos situacijos. Čia daugiau gal toks turėtų būti vaizdas. We'll be right back.